Cybet – lošimo automatai. Ruletė – lažybos – stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Sveiki draugai, Žalgirio sezonas oficialiai baigėsi su rungtynėmis su Madrido Real, aptarsime šį sezoną, kito sezono komplektacijos gairės, kas gali atvykti, kas gali išvykti, bet pirmiausia, sveiki Linai ir Benai, mėnesį laiko nematytas, tai gal pradžiai, kas gera pas tave gyvenime, kaip kelionės su Boston Celtics, labai pasilgęs, jaučiasi? Jo, jaučiasi, vaibas labai šiltas čia. Pakėnas gal ranką ten kišo su pasaulyje. Ne, gerai viskas, labai daug, daug krepšinio mačiau jaunimo, tiek skridau pradžioj į Vokietiją, žiūrėjau, paskui iš Vokietijos į Washingtoną, žiūrėjau ACC turnyrą, besiruošiant į NCAA didžioji turnyrą. Čia dėl draftų ar tai? Nu, ne, taip, mane visą laiką vežasi tenais, kad žiūrėti koledžo žaidėjus, kad galėčiau sulyginti lygius, sulyginti žaidėjų tą rinką ir kūnus kažkiek tai, tą fiziškumą, pamatyti gyvai yra visą laiką kitaip. Ir tada gali kažkiek tai tą kartą šių metų draftų kažkiek tai nu, sutapatinti arba ne. Tai kaip pažiūrėjau, atsižvelgi tada į savo žaidėjus, kur čia yra, kur čia bėgioja, ir tada lengviau yra kažkiek tai kažkokio vaizdą susikurti, nes labai sunku, kaip čia jauni žaidėjai žaidžia su profais, ten žaidžia tarpusavė, tada daugiau patyrė, mažiau patyrė, ir taip kažkiek tai yra vis tiek kitokį vaizdą susikuri, ir ta rinka yra daugiau, nu, jiems yra daugiau pažįstama, man yra šita pažįstama, tai dėl to jie pas mane atkeliauja, aš pas juos atkeliauju, ir taip tada apsikeičiam žiniom. Paskui važiavau, skridau į Bostoną ir ten, ai, mes su komanda dar žaidėm Washingtoną, tai paskui su komanda grįžau kartu į Bostoną ir mes tada visą laiką būna, taip kiekvienais metais, ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį, visi ofisėje sėdėm praktiškai nuo 12 iki 12 ir žiūrim NCAA pirmus du ratus, tai 5 ekranai ir kalbamės apie visas temas, ne tik tai krepšinį, nes ten visą dieną sėdė ir kalbėsi. Šiandien klubo prezidento, vyriausiai trenerio iki visų. Ne, treneriai tai nepričiom. Ai, tai tai skautai? Jo, jo. Skautai, okay. Stevensas, prezidentas, GM'as, assistant GM'ai, visi mes ten sėdėm, tik tais tie treneriai tai atskirai, ten jie nieko prie to neprisideda. Jie tik tais paskui vėliau procese, jau mes Mazulos paklausim, ar jisai tada kažkiek tai turės nuomonę apie to žaidėjus, kurie ateina workoutus jau po sezono, bet sezono metu trenerių nejudinam, treneriai yra užsiėmę savo reikalais, savo kiti prioritetai. Ir mes tarpusavę diskutuojam, kalbamės apie skirtingas temas, tai paskui prie kažkokių išvadų gal prieini ir ten istoriškai prieini prie kažkokių dalykų. Tai taip labai įdomus laiką kažkiek tai paklausyti, nes grįžt atvažiuoju ten ir paskui ten man sparnus apkarpo kažkiek tai, nes žinių daug visokių kitokių. Ir man tada irgi tada reikia viską vėl susidėlioti į savo tas lentelės, kas yra ten aktualu, kas man aktualu, ką aš galiu pasiimti iš to. Nes gal ir man ne viskas aktualu, bet šiaip jo, tų žinių labai daug informacijos, tai aš suprantu, kaip jie nuo Europos atitolsta, nes ten, nors laiku labai gerai, pirmai dienos pusėje ten žiūrė ir lygą, o paskui vakarėje jau žiūrė tas rungtynės, bet ten taip yra information overload, kaip sakant, tos informacijos yra daug, tada jau reikia kažkaip tai filtruoti, atsirinkti, tai aš tada atsiribodavau irgi, tik tais ten ANGT finalas, kur buvo, vyko Dubajuose, irgi praleido, tai aš tik tais finalo, Žalgiris su Ulmu, kaip žaidė finale jaunimas, tai aš tik tais gal antrą pusę ir pratesimą žiūrėjau, nes jau ir taip, ten 5 ekranai, tai taip fone įsijungė, Žalgiris žiūrėjo. Tai ryto dublerį nematė triumfo čempionų lygos jaunimo turnyre, kur dabar nuskambėjo praeitą savaitę. Ne, nežiūrėjau, mačiau, kad laimėjo, bet aš nežiūrėjau dabar, man sakau, bet gal prioritetus susidėlioja, kas tuo metu aktualu yra. Ir tuo metu buvo universiteto krepšinis aktualesnis, nes man jau taip sėdžiu, jau Žalgirį pasileidžiu, žiūriu, tada, nu, tiesiog maišosi viskas. Aš mačiau tokį šortsą Instagram'e, Dreimbandas Grinas kažką buvo pasikvietęs, bet sakė, kad ši vasara yra ne apie NCAA ir NBA draftus, apie Caitlin Clark labiau. Jo nuomonė, jis tokį teiginį davė, kad čia vieni silpniausi, jeigu nesilpniausi ever draftai, ir tai nėra tokių ryškių talentų, kaip buvo ten Banijama, Bankero ar dar kažkas anksčiau, ar tu žiūrėdamas ten į Merch Madness
tvirtinti tą nuomonę? Taip pat galvoju. Nu, tvirtinti negaliu, nes yra tiesiog labai anksti tą vertinti. Faktas yra, kad labai yra susispaudę visi. Nėra taip, kad tokio ryškaus žaidėjo, kuris labai įsiskiria. Taip, kad tie, kurie buvo kaip, nu, kaip Vembis, tai nu, labai jau išskirtiniai talentai. Tai, tai, tai tokie nebus kiekvienais metais ir taip, ir nekas ne penkis metus. Bet šiandien reikia gal ir daryti įsijybę. Taip, čia reikia žiūrėti taip pagal tai. Faktas, jeigu, pavyzdžiui, 10 GM'ų ar scoutų paklaustum, būtų 10 skirtingų top 10 turbūt. Nes visi kitai pagal save traktuoja, pagal tai, ką mato. Nes yra labai toks išskirtiniai draftai, sakyčiau. Tai bus labai įdomu žiūrėti, kaip, kokiu bus surprizų drafto metu. Tai dėl to man ir svarbu labai gerai susirikiuoti ir tada tuos europiečius ar tuos, kurie tarptautinį krepšinį žaidžia, įterpti tuos tarpus tarp tų amerikiečių. Nes faktas, kad labai arti visi yra. Tai labai priklausys nuo klubo, ko jam tuo metu reikia, kokią perspektyvą turi, kas jiems yra aktualu. Gal, tai čia labai, labai, labai subjektyvu. 4 europiečiai pirmajame penkete. Dabar mock draftas yra, skaitant Bizelį. O šiaip nuo Eurolygos krepšinio netitrūkai per šitą mėnesį, matai tą Žalgirio? Tai sakau, kad kažkiek tai atitrūkau, nes aš norėjau susikoncentruoti, aš buvau paleidęs Žalgirio Eurolygos rungtynės fone, bet aš taip žiūrėjau fone. Okay. Nes yra... Bet vakar rykštės Madrido Real rungtynės buvo arenai. Šiaip gal prieš einant prie Žalgirio, Zvezdos minus PAM prieš Stambulo Anadolu Efes ir SMU bei buvusių Partizan žaidėjų pipiriukai, kad čia nuleistas grajus, ar tai įmanoma, Linai net... Net jeigu tokias priešiškas dvi komandos, bet ar žemintusi pralaimėdama 50 taškų specialiai, kad pakenkti varžovant? Ne, gal tiek nesižemintų, bet kad jam nebuvo dėl ko žaisti ir motyvacijos laimėti, tai tikrai nebuvo. Tai, žinai, žaidė prieš komandą, kur labai daug motyvacijos buvo, tai normalu, po to jau susidėjo ten, nuėjo, kiek nuėjo, bet aišku, Zviesda nenorėjo laimėti varžybų. Kas Milošui nutiko tavo būsiam kambariokui? Pratrūko šiek tiek. Tai aš manau, ten, žinai, tu turbūt sąskaitus to teisėjų. Nesuvestų. Su vienu konkrečiu kažkas? Ispanų. Visą karjerą norėjo suvest, tai kažkas ten pratrūko, viskas susidėjo ir prarado tą visą savikontrolę. Tai, ką aš žinau, nieko ten nu, blogo neatsitiko. Iki galo nedaėjo, bet jau išsilėjo, tai vis tiek ant karjeras pabaigos jau išsakė viską. Anadolu Efes šiaip gerą formą pagavė, ne? Fenerbahčė du kartus atkratė, dabar Zvezda taip sutriuškino. Realiausias pretendentas 8 vietoje finišuoti ir ko gero žais su Madrido Realu pirmam atkrintamųjų etape, čia bus įdomu, bet aptarsim tą jau kitą savaitę, jeigu išaiškės tas medis arba dar kitą. Parčiau spaudą Ispanijos apie vakarykštės Realų rungtynės ir prastas krepšinis. Marsa rašo, AS rašo, ar sutinkat krepšinis vakar nebuvo aukščiausios kokybės, lyginant su to, ką matėm ankstesniuose turuose. Nu, netima nieko iš Žalgirio, nes Žalgiris kovojo, vis tiek ten rotacija gal buvo kitokia, nes ir jaunimas matėsi, kažkaip tai buvo įterptas ir Gedraitis galbūt daugiausiai minučių žaidė. Galiu patikrinti, 27 minučių. Bet Dovydas Butka jau 6 minutę žengė, aikštelė žaidė 9 iš viso. Tai sakau, ta rotacija buvo šiek tiek kitokia ir taip netemant į Žalgirį, Žalgiris iki galo kovojo ir bandė ir šiaip nu, tas pratesimas gal ir būtų visai nusipelnė buvo ir būtų įdomu buvo žiūrėti. Bet Realas realiai trečioj, ketvirtoj pavaroj žaidė ten kartus nuo kartų, ten Hezonija ketvirtam kilinį iššoko ir biškį patraukė komandą. Tai matėsi, kad jie taip, nu, vienoj kitoj vietoj gal nebuvo tokios intensyvumo, kur būtų normalios rungtynėse, kur jeigu nes abidvi komandos, tu realiai įtampos tos vidinės įtampos, ją sunku yra išprovokuoti, jeigu tu tiesiog va taip žaidė. Jeigu dabar būtų kažkoks dėl įkrentamųjų kažkokių, ar realų dėl pirmos vietos būtų matęs kitokią kovą, manau. Pirmieji žodžiai Čiūsą matėjo buvo spaudos konferencijoje, kad tai buvo nesvarbios rungtynės. Neslėpė jo to, nes ir Kampaso nuėmė, kur gal sabiamą čia būtų jisai žaidęs. Fernandesas netvyko. Šiaip Gedraitis trečias pagal žaidimo laiko, dar Evansas biškį daugiau ir Ulanovas daugiausiai sužaidė. Lina, kaip tau tas vaizdelis ir galbūt ta rungtynių pabaiga improvizacija, Geiso metimas ar vis dėlto Trinkeris taip nubraižė, nes manė, kad jis tikrai laisvas bus, nieks netikėjo, kad jis mes.
Ne, aš nebūtinai manau, kad jam nubraižė tritaškį mes, bet jis liko laisvas metę pataikė, tai ten viskas ok. Ir tas paskutinis, ten dėkas tokio metimo, manau, nepataikytų, jei būtų tos varžybos su tokia įtampa ir svarbios. Ten viskas gerai buvo, nu, gemblino, dvigubinoje, ten tą sunku metimą labai pataikė, bet žinai, varžybos, nu, tai taip, bet Žalgiris vėl nepataikė. Ką jie ten... 35 tritaškį, aš nepamenu, kada Žalgiris tiek išmetė, tai šitą varisos ir kurie, ne? 28 procentais tas tritaškius metė, tai esmė, kad vis tiek, žinai, negali sakyti varžybos, realas atvažiuoja 64 taškus įmetė, Žalgiris 62. Tai tikrai nebuvo realo lygio varžybos ar kažką, bet nepamirškim, jo, realai truko žaidėjai, bet realas nežaidžia gerai. Čia Žalgirė buvo laimimas varžybos, bet atrodė tas spaudimas, nėra spaudimo, bet, nu, vis tiek ne tas dar didesnis spaudimas namie jiem buvo Žalgirį uždarytą sezoną, turbūt taip. Tai, žinai, pačio galo vis tiek gavosi geros varžybos, geros emocijos, kad ir pralaimėjo, bet to paskutinė sekundė vis tiek jau čia, aišku, būtų smagiau uždaryti su pergalę, bet tas jau nieko nelemia, tai nors uždarė su didelė intriga gale ir paskutiniu metimu, tai... Ką aš žinau, čia, žinai, ta analizuotas varžybas šiuo, ar taip viskas, aišku. Nėra prasmės, šiaip tai gal, kad koncentracijos trūko atsispindi tame, kad ketvirtam kelinį Žalgiris pasitinka paskutinės akimirkas dvi pražangas tik turėdamas. Ir, ne, nes įprastai jau tu bus išnaudojęs Eurolygos svarbiam mače rungtynį, kad pabaigoji tu neturėsi dviejų pražangų ketvirtam kelinį. Bet ir tas, irgi, tas pražangų darimas galbūt priklauso nuo to, kiek agresyvus Realas būtų buvęs. Realas ten irgi, jeigu jie taip daug irgi tritaškių įsimeta, meta, ten gal mūsų prisimenu, ten prasiveržė vieną kitą kartą, Hezonė prasiveržė, kur galėjo subaudoti realiai ten ketvirtam kelinį, kur sunku metimo pataikė, tai ten tokiuose skirtingose situacijose taip gali pasakyti, bet Žalgiris polime matėsi tas įprastas vaizdas, kad jie atakavo mis mečius, ten mūsų ieškojo įsikeitimo ir ten su Ulė irgi centravo keletą kartų, Ir nusimetė Ulė, kur Samneris patakė vieną metimą, labai gerai irgi žaidė tas po minutėlės vėl Menekui, du tritaškiai. Keturis įmetė per ketvirtą kelinę, ne? Skirtingose opcijose patakė, tai tikrai vėl matėsi, tie taškai buvo uždėti ir tam tikros opcijos buvo padarytos, tik galų gale kažkiek tai pritruko tada to taiklumo. Sezonas baigėsi, ką turime 14 vietą bendroje įskaitoje, antras ratas 9 pergalės 8 pralaimėjimai, jeigu tokiu tempu būtų žaidę visą sezoną, čia būtų garantuota vieta pirmajam 8, tai aišku, negali gal taip lyginti, bet Linai, antra pusė prie trinkerio, kokią pažymą būtų verta tavo manimu? Šiaip manau labai gerą pažymą verta, vis tiek Žalgiris žaidė gerą krepšinį antroji pusėj, žinai, aš buvau vienas iš tų, kur netikėjau, kad su tai žaidėjais galima kažką labai stipriai pagerinti ir geriau nuveikti, tai antra pusė, manau, labai pasisekus buvo. Pirma, su tam problemam, su pralaimėjimais, tokių, manau, Žalgiris vis tiek turėtų atsisukti sezonas, buvo su daug neišnaudotų galimybių. Tos pralaimėjimai namie, tokiam komandom, kur neturėtų pralaimėti, ar pralaimėjimai pačio galo, vienu, žinai, būtum, man atrodo, jie ir Albai namie pralaimėjo, ne? Abu kartus Albai pralaimėjo. Nu, tai, va tokios, Ne, laimėjo jo. Ai, namie laimėjo iš prieš Asvelį abu kartus, jo, prieš Asvelį, ten paskutiniam sekundėm laimėtas varžybas irgi pralaimėjo, ne? Tai tokios neišnaudotos visas galimybės, dabar va tos 2-3 pergalės. Turbūt viską pakeistų, žinai, tai tas ir susideda, kai žaidėjai Eurolygoje, kai turi tą pleiną dabar, kai viskas ant tiek įtemta yra ir kiekviena ta pergalė daug lemia, tai Žalgiris atsistoja ant to, kad tas varžybas, kurie tikrai turėjo laimėti ir kur galėjo laimėti ir kur jau buvo laimėję ir paprasčiausiai neuždarė, neišnaudojo šansų ir va, tas yra skirtumas, kad jie liko 14. Tu toks šiaip pasižymi pragmatiškų požiūrį ir aš atsimenu, kai diskutavom dėl Kazio keitimo, tu sakė, jeigu nebus krintamųjų, įkrintamųjų sezonas yra prastas, įkrintamųjų nėra, tai galim sakyti, kad sezonas yra prastas ar vis dėlto kažkiek keitų nuomą? Ne, tai aš vis tiek, mano tas buvo, kad
Trinkerio visas darbas ir viskas pasimatys, tai, nu, va, kitas sezonas laukia, jis lieka, komanda bus perdaryti, turės visą laiką įsivažiuoti, treniruočių stovyklas, komanda jau bus pagal jį padaryta, ką jis galės, tada visą pamatysim, ar žinai, žygiuos tuo pačiu tempu ir išeisi tas play-offus, kas, nu, dabar yra lengviau išeiti play-iną, vis tiek nei buvo, žinai, pirmais metais Kazys tikrai turėjo gerą sezoną ir išėjo tos play-offus, tai aš sakiau, kad tą pagrindinį pamatysime kitą sezoną, tai šį, o vis tiek tas trenerio keitimas, nu, galim sakyti, ką nori, bet jis įputė tikrai pozityvų į Žalgirį ir tą naują energiją. Ir, nu, ant pačio galo jau, kaip čia prasidėjo viskas darytis ir turbūt net nebuvo įmanoma jau Kazio ir su ta komanda išlaikyti, kai tai keičia, kai nekeičia, tas spaudimas, tie žaidėjai nežino, susirinkimai visokie. Tas, tai turbūt, nu, buvo neišvengiamas pakeitimas, ar sezonas sėkmingas ar ne, tai, nu, iš to, kad neišėjo, turbūt nėra sėkmingas, bet, žinai, dabar Žalgirio vis tiek atsistoja, ne visada ir bus tokia komanda, po kol kas dar, kol, nu, arba play-inas, arba play-offai ant to pačio ir balansos. Tai, žinai, daug turbūt jų susideda iš tų arena išparduota, fanai daug maž antroji sezono daly tikrai turbūt liko patenkinti daug kuo ir ta kova, tai tas atspindi, kad viskas gerai, o, žinai, turbūt nėra, nu, nėra realu tikėtis, kad Žalgiris kiekvienais metais bus play-offose ir kiekvienais, nu, final four tai tik prišaro, kur pasisekė išėjo, tai manau, kažkada jie pakartos tą sėkmę, bet dabar laukia, va dabar laukia labai įdomi vasara ir Jankūno laukia super įdomi vasara, kuris galės su treneriu jau dėlioti viską pasireikšti pilnai ir pamatysim jo visą ranką tame, įdomu, kiek jam bus duota sprendimų laisvė, nes žaidėjų daug išeis, naujų pasirašymų bus, tai bus labai įdomu, bet, nu, jei lieka Trinkeris, tai aš manau, vis tiek jis turės labai stiprų žodį komandos komplektacijoje, ką jie norės daryti, ką jie žais, nu, turbūt būtų net neprotinga neduoti jam to, ką jis parodė, ką jis gali čia padaryti, tai, žinai, nu, turės jo stipriai klausyti, kas žais Žalgirį kitais metais. Aš stipriai ant ragelio sėdėjau pastarosiam dienom, kad išsiriškim, kas gali keistis, nesikeis. Man sako, kad Trinkeris jau pasiekė susitarimą su Jenkiu, aš nežinau, ar ten parašai sudėti, bet jie jau dirba ties kitą sezoną komplektaciją ir jis turi būti kitą sezoną Žalgirį. Alga labai didelė, kalbama. Bet Trinkeris lieka, šiaip dar apie plyną, tu paminėjai šiaip du momentai. Tai Žalgiris, kad 14 vietos komanda, tik tai vienam mačiui neturėjo su sakymšos arenas, yra, nu, fenomenalu, ten neįtikėtinas dalykas kiekvienam mačiui. Kitas dalykas tikriausiai lūkestis, kiekvienam sezone privalo būti kova dėl plyno, ne, tokio biudžeto klubui, kaip tu įsivaizduoji, Benai. Nu, aš manau, kad jo, jeigu dabar šiais metais dar būtų pasiekę plyną, tai būtų labai, labai jau pasisekęs sezonas buvęs, nes visais tais pasikeitimais, tas tokia up and down pradžia, paskui chaotiškas vidurys ir dabar paskutinė trečdalė, sakyčiau, kad gera buvo. Tai jeigu būtų pasiekę plyną, tai manau, kad būtų tikrai geras rezultatas ir turėtų visą laiką tokį siekti su savo vardu, su savo kultūra, su savo istorija, su savo profesionalumu. Tai manau, kad čia yra tikrai tas, kur pastoviai link ties plyno kovos būti. Tai čia kaip tikslas turėtų būti visą laiką užbrištas toksai. Ir dėl plyno tokia įdomi nuomonė, kad mes, pavyzdžiui, žiūrovai ar klubų vadovai, jie visi džiaugiasi plyno atsiradusią idėją, nes, akivaizdu, kad intrigos daug kaip paskutinio akimirkų, bet, pavyzdžiui, Šaras pasisakė, kad jam šitas nelimpa, nes 34 maršų užtenka išsiriškint paveikslui. NBA 82 neužtenka irgi. Ulanovas maršų iš vakarės su Serialu pasakė tą patį. Aš vakar dariau interviu su Luku Lekavičium, kurį publikuosiu kitą savaitę, jisai visiškai pritarė Ulanovui ir jisai sako, kad nereikia to plyno, 34 maršų pilnai užtenka. Šiaip, ko gero, tie, kurie tame dalyvauja ir žaidžia daug, kiekvieną savaitę po kelis grajus, gal ir tu galvotum,
panašiai Linui, ne? Iš žiūrovo pusės, okei, okay, mums čia geriausias įmanomas produktas, bet kai esi viduj. Jo, bet ta prasme, koks skirtumas, ką tu galvoji, kaip žaidėjas. Nu tai, ta prasme, nieko nekeičia tas. Ne, nu, aš noriu pasakyti, kad kaip žaidėjai ir treneriui reikia suprasti didesnę tą visą... Paveikslą? Paveikslą. Tai. Nes Eurolyga turi, nu, gerą produktą, turi dar įdomesnį produktą, jį reikia padaryti, kad tos visi klubai būtų gera investicija atsiperkama kaip NBA. Tai NBA yra viskas daroma, kad uždirb pinigus. Dėl to žaidėjai gauna kosminius pinigus. Tai ir Eurolygai turi tas pats ateiti, ne? Tai ir televizijos kontraktai, ir viskas. Tai kitau lyga yra žymiai, žymiai įdomesnė. Ir nenumuša ten vidury sezono ar kažką. Matom, sakau, NBA puikiai tą daro. Pasiėmė šitą visą taurę iš Europos žaidimą. Europą pasiėmė play-iną iš NBA. Ne, nu, ir puikiai veikia, pažiūrėk, visą žinai, Žalgirio, tai reikia žiūrėti kaip į bendrą produktą visų pirma. Tai, nu, tas tik dadeda reitingų, tas tik dadeda visko, tai ant pačio galo atsispindės tas uždarbį ir Eurolygos, ir visų žaidėjų, ir trenerių. Tai ant pačio galo, tai turi tapti nenuostolingų produktų, ne tas kažkas įdeda ten 20-30 milijonų ir 30 milijonų minus ar kažką. Tai einama prie to, kad krepšinis gyvuotų ir kad krepšinis kuo daugiau dar gyvuotų Europoje, jis turi būti biznio principu, kad visi uždirba pinigų. O kaip galvojat, žaidėjų perkrovo traumų tikimybė, reiktų kompensuoti play-ino turnyrą, nuimant kažkokius grajus, nežinau. Nu, bet kas? Nu gerai, play-inas tau pakeičia dvi varžybas. Tik tai du mačiai. Nu, du mačiai, da. Nu, tai Europoje yra taip jau, nu, susidėję dėja. Kad ten turi vietinės lygas ir tas, bet du mačai žaidėjom nieko neturėtų ten nuo širdžiai realiai, ką tau dabar, krūvis yra didelis, bet šiaip sezono krūvis yra didelis Eurolygos ir viską, aišku, tie mačai, bet, nu, taip yra, tokia yra situacija, bet tam pačio galo sakau, tai man, kaip sako, fanam gerai, mum ne. Tai kaip tik čia yra dėl fanų, nu, dėl ko tu žaidi krepšinį, nu kas tu, nu, dėl ko tau moka pinigus, dėl ko viskas, nu tau reikia sirgalių, tau reikia fanų, tai užsidaryk vieną salį ir žaisi, nu, tai nieko nebus, tai dėl to ir moka tuos milijonus už tai, kad pritraukia žmonės. Tai ir ko papildyti? Aš lygiai tą patį galvoju, kaip Linas prieš Linant kalbant, kad čia ką nori bedarytum, bet krepšinis yra, be fanų nebūtų krepšinio, mes čia nesėdėtum, nes viskas seksiai susideda, kiek yra įdomu, kiek žiūrovų yra, kiek yra, kažkiek tai yra irgi uždarbis, nuo to priklauso, nuo dėmesys, viskas susieina į tą, kad arenos yra pilnos ar ne, o pažagė yra pilnos ir gražu matyti tokią komandą ir lygą tokiam lygyje, būtų geriau, kad plionuose būtų, kad tokie fanai ir tai čia, kuo daugiau tokių rungtynių, tokių pilnų arenų, to geriau visiems yra, tai žaidėjom dar prie to dviejų treniruočių mažiau, dviejų rungtynių daugiau, tai kaip ir gal aš visai, kad mėgėjas buvau daugiau žaisti negu treniruotis. Ne, tai viskas gerai atsistoja dabar, Žalgiris kokiam lygiai atsistoja, Rytas, ne, Rytas dabar ta priešpriešą vėl tiek išaugus ir viskas, Žalgiris jau išparduoda savo areną, kai Rytas atvažiuoja pas ją žaist. Tai žinai, seniau būdavo. Ko nebūdavo šiaip. Nu, seniau būdavo, tai vėl papildoma, tai viskas veikia, čia visi pyksta ant tų podcast ar dar kažko. Bet čia, žinai, visas tas principas ir yra krepšinio, pažiūrėk, kas Amerikoje vyksta. Kiek ten ESPN'as, visi ten tie, kas kalba apie tą krepšinį non-stop, apie tos leikerius, apie viską, ten žmonė moka po 10-15 milijonų už tai. Bet krepšinis, ta visa lyga irgi tą dėmesį gal, nes pastoviai tu apie tą diskutuoji, apie tą, taigi viskas yra vienas. Nu, žurnalistai, krepšinis, sportas, visa medija, nu, taigi viskas susiję. Čia yra promotion, viskas ant to ir stovi. Tas ratas taip ir sukasi. Didžiausias potencialas dar neišnaudotas yra Europoje su medija viskas surišti, nes Amerikoje yra viena kalba ir viskas vienoje šalyje sukasi, dėl to ten irgi. O čia labai daug išmėtyta po visą šalį. Sudėtingiau žymiai yra, nu. Bet žinai, vis tiek. Niekas geriau pasaulyje nemoka daryti sporto lygų ir viso nei Amerika.
Nu, Amerika yra kitam lygiai, jie visada bus kitam lygiai ir tu nesvarbu, kiek, žinai, visos arabų šalis mes pinigų, niekada jie neturės tokių lygų, ką... Čia nepavėjama svajonė, neįmanoma. Ne, nu, kaip tu pavysi? Ne, nu, nepavysi. Tai, okay. Bet, nu, iš ten reikia imti ir, manau, viską ir ima iš ten, tai nereikia čia taip, žinai... Tas play-offai, geras komandos, jis tiek išeis į tuos play-offus, nereikės jam tų play-inų žaist. Ir taip. O kad dėmesys ir lyga tik klesti nuo to. Bent mum tai padarė, kad Žalgiris sezonas tapo įdomus iki pat galo. Būtų užkalę tos langus, kaip jie 7 turai, 6 turai atgalo. Ne? No, ir būtų viskas. Bet svarbu, kad aišku, kokybė nenukentėtų čia laikai, kad kažkiek tai tas balansas yra su vietiniam lygom, tas ta su kažkaip tai sutvarkyti. Bet kokybė kaip tik Eurolygos išaugo? Kuria prasme? Nu, ta prasme, kad žiūrėk, tau nenusimušė paskutinių komandų, ten 7, 8, 9. Kovoja iki pat jos turėjo kovoto, ne kaip Zviezda, minus 50 turėjo, kaip dėl nieko žaidė, tik taip, tai taip. Kai kurie žaidė dėl kontraktų. Aš daugiau turiu omenį žaidimas pats aikšteliai, kad tai perteklis. Ne, aš tai sakau, čia reikia tą atsargiai atsižvelgti, kad eigoje nebūtų taip, kad paskui nebūtų to atsinešimo, ar taupimas atsirastų kažkoks, tai ar tada kažkiek tai krenta ta, nu, nes perteklis yra tų kelionių. Tai čia tik dvi varžybos. Aš sakau, eigoje, toliau, kad nebūtų paskui per daug. Okay. Šiaip pasidžiaugiau tas Žalgirio antrasis ratas, kiek daug įspūdingų pergalių buvo ir man įdomu, kuri jau tokia įsimintiniausi ir aš net biškai pamiršęs buvau kai kurias, kai Feneris ir Šaru buvo stipriai sudaužytas, tada Nadolų už savaitės labai stipriai, Panathinaikosas, Virtusas, Baskonio, Olimpija, 6 komandos, 5 iš jų yra pirmam dešimtuke dabar, o Olimpija buvo už brūkšnį ir visos jis realiai stipriai krito prieš Žalgirį. Kur buvo tas stopas Žalgirio tavo akyse, kuris mačas tavo atrodo kaip galingiausias? Kur labiausiai gal prisimenu, tai turbūt, aišku, tie du mačai prieš turkų komandos buvo ir Feneris, ir Efesas, bet Efesas gal daugiau įsimenė, nes buvo vienu metu ten 35 taškai. Ar ir treneris skrita kitą dieną. Jo, čia buvo jau atsisveikinimas trenerio realiai, nes ten tie žaidėjai gal, bet kaip pažiūrėjai lentelę, tai buvo kažkoks tai kosmosas, kai pamatėjai tos skaičius, bet neprisimu, ten buvo gal... Ta apie 30? 46, 17, ar kažkas to buvo. Ten, nu, trim kažkelių. Jo, ir ten tai labai, labai jau įskirtinis skaičiai buvo. Tai tas... Derdimšas stebėjęs, buvo 14, kem 4 bero, sakė, kad žiūrėjau, nepatikėjom. Taip. Ir tokie retesni mačai būna, aišku, namie ir ten jau gavusi tikrai jau toks baliukas geras arenoje. Tau irgi tas baliukas prieš Anadolą įsimintiniausias ir šitą Žalgirio sezoną? Ne, tai Efesas tikrai, bet Efesas nežaidė tada gero krepšinio. Reikia pripažinti, tai ten buvo sutrypti, bet prieš Panathinaikosą gerą pergalį buvo daug gerų pergalių pasestam. Netikėtų labai, sakau, namieje žaidė įspūdingai. Išvyko dar iš Belgradė atsvesdo, man to irgi ten buvo tokios, kur įtampoj ir geras intensyvumas buvo. Ir toks, dar, jeigu būtų dar prieš partizaną laimėjo Belgradė, tai būtų tokio irgi dvi sunkios pergalės išvyko. Tai išvyko, sakyčiau, kad ten Belgrado Zvezdos rungtynės buvo tokios. Šimtas mažai pergalyčiukose buvo 5. Tai va tokia jau sunkesnė, sakyčiau. Okay, tai šokam prie Žalgirio rekonstrukcijos, galimų pokyčių. Šiaip pirmieji du įėjimai dar atlikti sezono metu, galbūt dar išlis kažkoks įėjimas iki pat sezono pabaigos dar kitas, bet Maneką su Biručiu pratesti, dar nesibaigus sezonui, 1+1 abu gavo. Logiški pasirašymai Žalgirio pusės. Jokių kvestionavimų nėra, ne, turbūt iš jūsų pusės dėl abiejų žaidėjų. Labai, labai ir Trinkieriui labai tinka, išnaudojo ir vieną ir kitą savo įprastais bruožais, nu, atrado biuro flauterį, šotrolo pasai, užsibaigimus ir Manikas kaip specialistas jam labai Trinkieriui labai tinka, nes matom pagal tą efektyvumą iš minutėlių išėjus, tai tikrai ant ko žaisti. Manio, kad tas skrytas pataikymas po pasirašymo sutarties, čia psichologinis momentas, kaip galvoju, nes vienu metu, kai vakar buvo prametęs 0 iš 4, aš buvau skaičiavęs, kad 25% buvo, bet po to 4 iš 5 pataikė ir pakėlė tą nuo pasirašymo sutarties. Pažįstama situacija tau per savo karjerą, ar pats, ar šuo nematęs, kad žaidėjai pasirašo sutartį ir šiek tiek nurimsta ties to momentą? Žinai, visaip gali suveikti, gali ir spaudimo papildomą atsirasti ir kaip tik ne, nu, bet, žinai, jo, Trinkieris mėgsta Manikui, bet Manikui reikės pradėti žaisti. Ir matėm tą
Ypatingai, man atrodo, ta pradžia buvo prie Trinkerio visai kitai pasikeitęs, ne, agresyvumas jo išaugęs visur. Ten porą paustinimų pamatė. Nu, ir gynyba, ir ta. Ir, užtikrintumas. Jo, po to nusimušė ir nusimušė gana stipriai, tai jo reikės, tai, nu, sakau, Žalgiriui čia tokie geri įjimai, bet nėra jie kertiniai įjimai. Ten dabar kas... Bus dar kertiniai. Ką jie, kaip jie turės perdaryti komandą, tada ateina jau pas juos kertimai. Žaidėjų reikia, bet, antrų numerių reikia, ketvirtų numerių reikės. Trinkeris myli mane, kar, ir sakė vaizdu, kad kaip ir minėjo pataimautų daug jam stato ir žaidžia nemažai. Ir jeigu turi tokį žaidėją, kurį muša pastovį gynybai, varžovai, vis tiek lipdai aplink su mintim, kad jį paslėpt kažkaip, ne? Kiek kiti pirkiniai turi būti atsižvelgiami į tai, kad nu, mane kas skriaudžiamas yra varžovų. Atakoja į stipriai. Nežinau, ar kiek tu kreipi tą dėmesį apskritai. Tu nu, negali, turi turėti pagrindę visi, kurie gali apsiginti. Jeigu turi tokį specialistą polime, tai tiesiog priklauso nuo to, kaip jis aikštelė, kad jisai permestų savo gynybos silpnumus. Tai dėl to ar jo ir žaidžia, kad jisai su savo points per possession kažkaip tai permuštų tai, kiek jisai gal, kiek jį atakuoja, kartais praleidžia, kartais nepraleidžia. O kas su jo aikštelė yra, tai čia jau nuo... Apskritai negali turėti nesiginančių žaidėjų tiek komandai. Tai normalu, kad vis tiek bandys žaidėjus, kurie gynyboje yra stiprus, o polime savo... Čia gal su žaidėjų gal būtų daugiau yra kvestionavimo, kaip jeigu žaidėjas... Manau, čia nemanau, kad yra didelė problema. Aš manau, dar bus geresnis gynyboje, bet tu įvardink, žinai, kiek yra metančių gerų ketvirtų numerių, kurie dar labai geri gynyboje. Taip. Ne, tik gal labai gerų gynyboje nėra. Čia, žinau, Petersas... Nu, tai va, vienas Petersas, nes Olympiakoso yra sistema ir ten viską ginasi. Bet net Mirotį čia atakuoja visi jo. Čia, nu, tai prasme, o tu elitinių ketvirtų numerių metančių ir kur labai gerai ginasi, nu, jų paprasčiausiai nėra, tai žinai, aš manau, jis bus geresnis, prisitaikęs prie tos gynybos, kažkiek tikrai bus geresnis, kur, žinai, pradžia sezono į visi atakavo, po to biškiai apstojo į visi atakuoti ir pastovėjęs to gynybai, tai manau, vis tiek Žalgiris, jie niekur nedings, jie bus orientuota į gynybą komandą ir Trinkeris lygiai tą patį darys, nes su tokiom komandom, kur tu nori, tu nu, turi turėti gerą gynybą, kad laimėti Eurolygai. Aš manau, kad su Maniku yra toksai, kad jis yra gudrus. Jis nėra tai, kad tiesiog va, ten dabar aklai bėga. Jisai vienu metu, kaip ir Trinkeriai, tai irgi labai pradėjo aktyviai su rankom, labai daug deflectionų gavo, labai padarė, labai matėsi, jis žinojo, kad jie atakos ir jisai tą kažkaip tai prisėmė asmeniškai ir kažkaip tai kompensavo. Tai jisai nėra tokia skilė, kaip visi galvoja, bet jisai tiesiog nu, iš tų visų, kurie aikštelė yra, tu irgi kaip treneris pasirinki, arba tu atakoji, kuris yra silpnesnis negu kiti. Arba lyderį, kad baudas prisirinktų. Tai natūraliai tu kažkur tai ieškosi, o Manikas gudrus, jisai žino, kokį kampą užsiimti, ten numušinė kamulį, jeigu kažkur... Bet tarkim, praeitą savaitę Manako kunigai ištysti, tai jau buvo vargo karienė, ne? Iš Maniko pusės konkrečiai apie jį išnekant. Elitiniai atletai. Irgi nepamiršk, kad ten jau, ten, kaip ir lyginant su visa Eurolyga, tai buvo elitiniai atletai, kurie... prieš visas visom komandom yra sunku apsiginti ir tada visą laiką jau taikinį atrandi. Tai dar labai įsiminė maršą Stambulė pirmas, kai Vilas Klaiburnas išdarinė daug dalykų prieš Brady Manicą kiekvienoj atakoje. Elitinis žaidėjas. Šiaip labai nustebino informacija, kad Biras pasirinko dvigubai mažesnis pinigus, negu būtų gavęs Japonijai, kad žaistų Eurolygą ir žaistų Žalgirį. Toks nevisiškai tradicinis įmas šių laikiniam krepšinį. Ne? Dažniausiai būna viskas orientuota į pinigus. Žmonių nustebė yra šito jo įmų. Ir nevisiškai tradicinis turbūt būtų eiti į Japoniją. Bet jeigu tu gali susitarkyti gyvenimą, tarkim, metus pažaidęs už nu, tikrai didelis pinigus. O gal už 2 metų irgi dar tą patį gausi? Galbūt. Nes ta lyga už 2 metų bus dar geresnė, dar didesnė ir gal dar didesnius pinigus gausi. Nes Japonijos lyga yra auganti lyga ir tikrai eigoje dar tobulės, dar augs, dar susijungs lygos, biudžetai bus didesni. Tai Biras yra 7-7 metų gimimo, tai dar jisai dar kitam etape, už 2-3 metų, dar manau, kad jeigu viskas taip toliau vis kaip dabar einasi, manau, gal netgi didesnis pinigus galės pasirašyti. Padariau ir su juo tokį trumpą interviu, paklausiu, ar neįžydė Sašim apibūdinimas rungtynių Monake, sako, kad jūs girdėtumėt, kaip jis mane vadina treniruotėse. Šiaip dar kitas vienas žalgirėtis sakė, kad blemba Trinkerio leksika treniruočių metu, tenai keismažodžiai visokiom kalbom lėjasi visas pusės.
aš laukiu Lekavičiaus prie Rūbinės, kol išėjus paskutinis išėjo trinkėris, irgi ten itališkai, le funkali kažką, tenai, tai graikiai žmonai sakė, neduok jam šiandien valgyti, nekalbėk su jokiai vidurnakčio, very bad game, tenai, nu, trikšta tiesiog charizma ir epitetai. Atsispirinant nuo vakarykščių rungtynių, Žalgiris prieš Madrido Real žaidė dvi komandos, kurios žiūri Deividas ir Vydį. Deividas ir Vydis tikrai nėra uždarytas klausimas į Kauno Žalgirį, kad Realas domisi, kad Realas renka informaciją, kalbina Sirvydžio aplinkos žmonės, yra faktas. Ir šiaip, nu, čia yra įspūdinga, kad pavyzdžiui, Lietkabelio žaidėjų domisi Madrido Realas, mes matėm prieš porą metų, kad buvo Kalaizakiu, susidomėjo ir įsigijo Panetnaikos, bet čia šnekama apie visišką topą. Ir Linai, būdamas Deivido vietoj, turėdamas sprendimo laisvę, kaip dėliojas kriterijus savo galvoj pasirinkdamas naują karjeros statelį. Ar jeigu kviečia Realas, tu eini jau į Realą, ar vis dėlto yra kažkokių kitų kriterijų, pagal kurios turintumės? Matai, kriterijai yra dabar vieninteliai turbūt, kuri geriausia komanda jam yra toliau tobulėti. Ir, žinai, vienas Realas yra jo, bet kada tu ateini tą Realą, dar irgi toks yra stiprus klausimas, kokio tu statuso ateini, kokio, žinai, karjeros etapio. Vis tiek reikia suprasti, kad Realas turės be galo daug gerų žaidėjų. Visada. Visada sėdėjęs nuo 12. Konkurencija. Ne, 18 žaidėjų rotacijos. Nu, ta prasme, kurie žaidžia, kurie nežaidžia, tai baigiasi, jie ten perdaro, tai čia nėra nėra lengvi, tai čia tik reikia žaidėjai suprasti, ką jis nori įrodyti, ką, kur, tai tikrai nelengvas pasirinkimas. Kitas būtų, dalykas. Norisi realiai išgirsti viską, bet viskas nuo vaidmens, nuo trenerio ir kur tu tokių metų gali žengti dar tą žingsnį kaip į priekį, ne, kur tau, sakykime, Panevėžys leido, vasarą prasidėjo su rinktinė, po to Panevėžys, žinai, matė man kiek pradžioj sunkiai įsivažiavo tą mėnesį, kur nieko nepataikė, visi ėdė čia aplinkui, žinai, ir taip, ir žiūrėk, dung, galė sezoną jau. Ar Žalgiris, ar Realas pasirinkimas? Ir taip, nu, Realas dar nesiūlo, sakė, kontraktą, bet... Nu, tai nesiūlo, bet, žinai, kalbas, ar sakykime, vis tiek jau į tą lygį eis, nu, tai jau kaip ir aišku, kad Eurolyga eis. Tai, žinai, tas tu žiūri kaip žaidėjai, kur tu gali tą kitą žingsnį žais, kur tavo rolė bus. Aš tai vis tiek visada norėjau, ypatingai tokių metų, tai tu turi žaisti, tu turi tobulėti. Bet kitas dalykas, kad du labai stiprus turnyrai ir ACB ir Eurolyga ir traumas, netraumas, jie suka tas rotacijas. Mes matom, kad ateina finalo ketvirtas, Kozeras žaidžia daug. Visi žaidėjai kažkurios momentuose gauna pažais, nėra taip, kad nuvažiuosi. Jo, bet tu nepamirš Kozeras, kokio statuso žaidėjas. Aš tik pavyzdį. Ten tie visi. Bet jo, buvo kas ir pas juos tų jaunų žaidėjų biški pažaidė kažkada. Bet... Kažkiek padegė Lasenas, Abaldi, kažkas dar buvo, kur tikėjosi daug, bet nebuvo to daug, kiek buvo tikėjosi. Jo, tai žinai, tu kaip tam žaidėjų tu ir esi, reik suprasti, ten yra biški kitaip. Nu, ten tu negalėsi, neturėsi laisvės daryti, ką nori, tu neturi, ten tau neduos tų progų, kiek tu nori ir žais per ten kvėpuoja tau į nugarą. Tai tu pasiruošęs tą atlaikyti ir tu galvoji, jau tu esi tiek stiprus, kad atlaikysi tą konkurenciją iš tų visų kitų žaidėjų. Gali bandyti. Realas kažkiek persimodelios komandai. Rūdis paskelbė karjeros pabaigą, sako, kad Kozeras, kuriam bus 3-7 birželis, irgi kabins, ir kad Gezonijai ar Pavo, ar NBA, bet jo tikriausiai irgi nebus Madride. Tai maždaug 3 Sirvydžio pozicijos žaidėjai, galima sakyti, ne? Mhm. O Sirvydis pagal tinkamumą, nu, man atrodo, kad nulietas ispaniškam krepšinį, tam bėg ir mes daug tritašių, kaip tu žiūrėtume apie potencialę tą sąjungą. Jo, jis kaip specialistas tikrai tinka ir cinkieriui tinka, bet ir realų ir ispaniškam krepšiniu labai tinka. Tai labai, kaip Linas teisingai sako, kaip priklauso, ką žaidėjas, kaip jis jaučiasi pasirengęs, ar kaip jis neaišku, ar nėra garantijos, ar kad tau už 4 metų vėl bus toksai, būtų teoriškai, tarkim, jeigu Realas domėtųsi ir pasiūlytų, ar jisai tas pasiūlymas vėl bus. Bet jeigu tu pasirinki kelią tokį, kur tu gausi žaisti ir tu dar daugiau sutvirtinsi savo vardą ir su statusu atvažiuosi, tada bus atvažiuosi į tokią komandą jau su kitokiais, nu, pagonais, ne, kaip sakant. Ant pečiais. Tai ir tada galima ir kitaip į save, kitaip
kitaip save neši ir kitaip gal atsižvelgia į tave, nes tas pats yra kaip europiečiai atvažiuoja į NBA, irgi atvažiuoja, ar tu atvažiuoja kaip netgi Eurolygos čempionas atvažiuoja tave, į tave žiūri kitom akim, nes nu, tu į naują erdvę atvažiuoja, dar turi įrodyti viską, tai tas pats yra, jeigu tu atvažiuoja iš oro kapo į pas oro lygos čempionas, tai tave irgi žiūrėsi kitom akim ir lauks kažko, žiūrėsi iš ko tu esi padarytas. Ir tada tau reikės įrodinėti. Tai labai, labai Linas teisingai sako, čia žaidėjo pasirinkimas, tobulėjimo kelias, ar iš karto šansas eiti ir žaisti, nes Davis yra toksai, kuris savim pasitikė tikrai ir jisai nebijo iššūkių. Jį žinant, jisai tikrai išeina ir jisai, ar jisai žais 10 minučių, ar 5 minutės, ar jisai 20 žais. Jisai žais taip pat su tuo pačiu nusiteikimu ir su tuo pačiu confidence, su tuo pasitikėjimu. Tai yra, manau, labai įdomi situacija būtų, jeigu taip įvyktų tas pasirinkimo kelias, toksai būtų įdomu stebėti. Žalgiris derasi ir Vyčius sako, kad Žalgiris nori garantuotai prisiriškę keliam metam ilgalaikės sutarties ir Vyčius stovykla nori, kad būtų pliusinis kontraktas, kad po metų galbūt galim būtų kelti sparnus. Šiaip, žinai, esu šnekėjęs ir daręs interviu su begalė tų lietuvių, kurie yra žaidę Madrido Realį. Ar tai būtų Rimas Kurtinaitis, ar Kaukienas, ar Mačiulis, Pocius, visi jie sakė, jeigu skambina Madrido Realas, tu varai Madrido Realą, nes galimai Madrido Realas nebepaskambins niekada gyvenime. Bet jūs žiūriu, kad dar sakot, kad reikia rimtai svarstyti. Ne, bet man, ne, 20, pasitik... kiek Sirvidžiui? 3. 23 metai, tai nu, čia toks nelengvas pasirinkimas yra. Aišku, tas Realas bus ar nebus, bet nepamirškim, čia ne Eurocupas, čia ne 30 minučių tau per varžybas, tu neturėsi kamulio savo rankose, negalėsi žaisti ant tų pick and roll'ų daryti, ten kurt kažką, ten bus kas ten žaidžia, tos visus pick and roll'us, bus žaidėjai, bus ta, sakau, opcijų pas juos visada yra N daug, tai, nu, ar aš norėčiau savo karjeras pradžioje ten... Ja, žinai, kai kokia viskas ir kokią rolę turėsi, kur išeisi, kuo tu sieki, kur tu nori grįžti, tai čia irgi, žinai, kaip jo, kaip esi ten jau kitų metų žaidėjas ir jau, žinai, tikrai garantuota savo tą ir statusu ir geri kontraktai ir pinigai ir tas, o nežinau, kiek, va, tas turbūt labiausiai atsistoja, kai reikia įrodyti tenai, kad tu dar gali kažką padaryti. Ir sakau, nežinau, ar tai geriausia terpė jauniem žaidėjam, jei tu nesi mylimas super žvaigždėjas panas. Bet labai, labai tada nuo charakterio priklauso. Aš man labai nuo žaidėjo individualiai subjektyviai reikia atsižvelgti. Taip, bet nepamiršiu, jei tu esi ispanas ir ten jo, kaip visi rūžiai ir taip toliau, aišku, ten su statusais ir taip toliau, ir tam realiai ir NBA buvo, ir pražaidė, ir grįžo po to, ir tai kitaip iškiai yra, nei tu esi, žinai, paimtas lietuvis legionierius, kur tavim gali rotuot pastovį ir tau ten, žinai, tu ten turi iškart įrodyti, daryti. Okay. Buvo prieš porą metų vasarą tokia situacija, kai aš parašiau tekstą, kad Kinanas Evansas atmetė Žalgirio pasiūlymą ir praėjo 2 dienos Žalgiris pranešė oficialiai, kad Kinanas Evansas papildo Žalgirį ir tada socialinės tinklos mane atakuoja visi, žinai. Ir dabar vakar Kinanas Evansas patvirtino, kad atmetė pirmą Žalgirio pasiūlymą ir Žalgiris tada pakėlė ten sąlygas ir susitarė ir aš buvau tai teisus, nors galvojau, aš labai daug įpirgau, ne, aš labai pasirašysiu ir pasakysiu šitą laidoj. Apie Roką Jokubaitį mes kaip Žalgirio variantą jau kalbėjom praeitą savaitę ar užpraeitą, kai tavęs dar nebuvo. Nežinau, kokioje stadijoje yra tie pokalbiai, bet pokalbiai tikrai vyksta ir kvietimai vyksta. Kaip Roka žiūri situaciją, šito irgi nežinau, bet hipotetinis apie Chrisą Jones sako, kad jeigu Valencija iškrenta iš Eurolygos, kas gali įvykti, 3 žaidėjai atsiduria rinkoje, kurie turi kontraktuose tokį punktą. Tai Chris Jones, Semi Oželė ir Brandon Davis. Chris Jones kaip pakeitimas Evansui patiktų Linai Kleizai. Kokią tu nuomonę susidarėsi apie Chrisą Jonesą? Chrisas Jonesas geras žaidėjas. Kas jis labai norėjo jo prieš porą metų. Jo, sveikas individualiai stiprus koreris irgi. Tai... Variantas? Tai, manau, aišku, variantas yra Žalgiris. Fiziškai stiprus irgi. Nu, jis ambaliukas toks. Šiaip 1.88 rašo, nors vizualiai žiūrint, man atrodo, žemesnis negu 1.88. Bet jisai žaidžia gal kaip drūtesnis vyras. Ambalas, mes panažiai sakom, ambalas. Nesijaučia, kad jis ir ganėtinė aukštai šoka metant, jisai turi prasivežimą aukštai, užsibaigė. Bet injury prone gal kažkiek buvo problemyčių, nes sveikatėlė. Čia dabar visą istoriją neprisiminsiu, bet taip, kaip paskinant, nebuvo.
Paskinoną apie Hilą tu turi menį, ar atvykstant iki Žalgirio? Ne, apie Hilą. Tai irgi ta, čia kaip pas visus žaidėjus, pas Kendrick Nunn irgi buvo, vis tik pasirašė ir pas Kendrick Nunn irgi buvo didesnės problemos prieš tai. Okay. Kitas klausimas, ieškant pagrindinę to tako organizatoriaus, ar yra laisvės nepirkti žaidėjus Eurolygos patirtim, kur matom, kad labai sekasi sunkiai adaptuotis, iš žemesnio lygio sunku pakilti, ar jūs matote naują generolą vietoj Evanso su būtinybė turėti Eurolygos patirties ir kitų variantų sunkiai yra? Tarkim, tai nuo rinkos priklauso. Nuo rinkos priklauso, bet tai čia irgi tokiam kaip Žalgiriui turbūt kažkai vienoje ar kitoje vietoje reiktų rizikuoti. Bet jeigu marketas neduoda to, kad tu nori imti, ar gali tada kažkurio vietoje ar kažkurio momentu reikės rizikuoti ties tom, tai čia tik tais priklausys, kaip marketas judės ir kaip kokie pasiūlymai galės padaryti. Nes ir faktas, kad žaidėjai ne visi gali prisitaikyti, labai jau turi tikrai atsižvelgti į tai ir Andrėja yra labai tas treneris, kuris tikrai kiekvieno žaidėjo tas stiprias pusės jau matys, išvelgs ir išnaudos, tai jisai, jeigu kažkokį žaidėją pasikviečia, tai tikrai mato jau tą, ką jisai iš jo gali padaryti ir kaip tas žaidėjas prie kitų žaidėjų pritampa. Tai jeigu mato tokį žaidėją Eurocup'e ar kitoje vietinėje lygoje, tai tada manau, kad gali drąsiai ir tą daryti. Tik tai čia visas turi būti bendras jau tas vaizdas aiškus. Okay. Ir rinka viską lemia. Okay, tai bus įdomu tos naujo generolo paieškos. Lekavičius pats sakė, kad Trinkeris jam kartuoja, kad jis lieka komandai. Jis bus kitą sezono komandai. Lukas tikis, kad Trinkeris nepakeitė tos nuomonės, bet jau nekartą buvo išnekėjęs ir sakė, kad lieka. Dovydas Giedraitis lieka. Tomas Dimša sakė, nėra dar sprendimo, bet jeigu liktų, tai būtų vienas iš rotacijos pakraštėje esančių žaidėjų, nes akivaizdžiai smuko vaidmo, koks buvo prie Kazio, koks yra prie Trinkerio. Įdomu, ar jam pačiam tinka toks vaidmuo, tai čia dar bus daug tikriausiai pokalbių ta tema. Edmundas Samneris, vienas iš trijų Žalgirio žaidėjų neturinčių sutarties, nes neturi Evansas, Lukošiūnas ir Samneris, jokio pliusą kitam sezonui. Ir su Samneriu kalbėjom vakar po rungtynių, jis sakė apie NBA, jis nori NBA, neaišku, ar išsikabins ten, bet tik po to mintis apie Eurolygą. Bet susidaro įspūdis, kad tai Linai žaidėjas mikrobangė, kuri įneša labai daug nuo suolo, bet startinis atakuojantis gynėjas, ar ne pernelyg būtų didelė rizika Žalgiriui eit ant jo su tokiu požiūriu, kad duodam raktus nuo komandos? Aš nebūtinai, manau, Žalgiris į viską pasižiūrės, jie turi laiko vasarą, jie skautinasi, jie žino, ką nori padaryti, žinai, esmė buvo, kad jau jie kalbėjo apie tą komandas ir bildo anksti. Čia nėra naujiena, daug žaidėjų išėjus. Turbūt ir atjaunins kažkiek komandą ir viską, tai sakau, tas ir suteikia daug galimybių. Tai bus labai įdomu, kad čia užsidaryti ar to reikia, ar būtinai Samneris, tai nori NBA grįžti ir taip toliau. Manau, jie pasirinks tos variantus, bet nu, pagal ką kaip Trinkeris žaidžia, tai jam reikia metančių žaidėjų, mėgsta metančių žaidėjus, reiks kažkokių ir kurie gali draskyti gynybą. Tai bus įdomu, sakau, pamatyti vasarą, aš manau, nu, Lekavičius turbūt pasiliks, nes kontraktas yra ir viską, ar jis gali būti antras, jis manau, negali būti antras komandos žaidėjas. Trečias karts nuo karto kylantis su patirtim, duodamas pakeičiantis varžybas, bet ar tikėtis, kad jis tas po 20 plus minučių gali žaisti darbus metais, sakykime, senesnį sezoną? Ne, be jau, nėra labai. Ir taip, tai ganėtinai sudėtinga turbūt. Jo, su Dimša tas klausimas yra, ar jis bus reikalingas. Tai sakau, bet kad jie bandys dasidėti dar atletiškumo ir to, ir dar tu pasiėmės ir veidą, gal pasiėmė tubelį. Tai jauna komanda, ganėtinai, tokių bus jaunų žaidėjų, nepatyrusi Eurolygoje. Apie Samnerį man sakė vienas Žalgirio žaidėjas, kad Samneris yra kasdien geriausias žaidėjas treniruotis. Sakė, kad jis daro įspūdį Trinkeriui, jis laik 100%, jis nori kažką įrodyti ir jis treniruotėse labai gerai atrodo, jis geriau žemans atrodo treniruotis. Rungtynėse būna labai daug bangavimų, bet įspūdį daro tau šitas žaidėjas. Man tie kalbinti pašnekovai sakė, kad jam patinka labai perdavimas, per mažai šneka, kaip Edmundas Samneris mato aikštį ir atlieka perdavimas. Aš pažiūrėjau, kad pastarosios rungtynėse vidurkis aukštas, pastarai 5 maršai ir 4 buvo didelis asistų durkis. Aišku, greitis, veržlumas, čia jau kalbėta buvo apie tai, kaip, koks tavo požiūris į
Jisai labai irgi specifinis žaidėjas, kurį labai specifiškai irgi yra tam tikrose vietose sunku išnaudoti, tai reikia labai priklauso nuo ko, su kuo jis yra aikštelė, kaip jis žaidimą žaidžiant, koks varžovas yra ir jisai kaip jo metimai, kurie jisai pataiko, dabar prieš, pamiršau prieš ką, prieš dvi savaitės, prieš Milaną. Prieš Milaną užtaikė, tai irgi buvo visi sunkus metimai prieš ranką ir ten iš toliau. Nėra tai, kad ten tokius lengvus metimus įžaidė. Evans irgi sunkus metimai, irgi turim pripažinti. Bet Evansas mus įpratino prie to, kad pataikė. Jo, ir stabiliau tai daro. O Sumneris turi tos momentus, tos tokias akimirkas, kur tikrai sužiba ir gerai atrodo ir užaštrina, tikrai pasiveržia. Vakar irgi tokį gražų įsibaigimą turėjo ten Liulio Jūlą. Nors pradėjo rungtynės dvi klaidos, pražanga ir pramestas trajakas, tai labai blogai buvo pirmas 2 minutės. Tai tas, kas treniruotėsi, kas matosi, tas turi pereiti į aikštelę stabiliau ir dažniau. Tai čia jie turi spręsti, ką jie mato, ką jie tai, tai faktas, ir kokią rolę tai gali užimti, tai labai priklausys irgi nuo tos komandos kitų pasirašymų, nuo tai, ką jie, kaip jie mato, kaip jie nori komplektuoti ir kokią rolę Sumneris norės priimti. Tai čia irgi tą reikės tada, ne, kaip čia jau tarp jų reikia komunikuoti. Jo, laukia įdomus sprendimas. Aš atsimenu, kai Žalgirį domino dar prieš karą Ukrainoje Keilem Holmsley toksai ir tada žaidė Vokietijos klube, jis išvažiavo karo metu į Zenitą, išvažiavo karo metu ir man sakė, kad buvo variantas įsigyti kažkada po to ir jis sakė, kad Žalgiris buvo vien iš tų politinių tokių priežasčių, sakė, kad Rusijai žaidusio krepšininko karo metu nenori įsigyti. Aš pažiūrėjau vakar, kad jis bursų labai gerai jau dar ir šį sezoną. Gerą sezoną žaidžiu. Neįsivaizduoju, ar yra radare, bet šiaip tokia čia rendo mintis. Lukašiūnas tikrai ant lagaminų, Ulanovas su Batkevičiu turi kontraktus ir sunku būtų patikėti, kad jie galėtų keisti komandas. Manau, kad jie lieka būdu. Ir prieinam prie Rolando Šmito. Aš galvojau, kad antrą sezoną pusė Žalgiris ir galim yra naudinga iš tos pusės, kad Šmitas tikriausiai lieka, nes prie Kazijas būtų daug geriau žaidė negu prie Trinkėrio, bet man sako, kad jisai absoliučiai ant lagaminų ir veikiausiai jis išvyks iš išpirką į kitą klubą. Girdėjau du pavadinimus, vienas jų yra Monako. Didžiulė netektis būtų, ne? Netekti Rolando Šmito. Aš tai esu didžiulis fanas, man jis labai patinka, tiek kad duoda gynybų, tiek apuolime, prie Trinkėrio gal nelipo visiškai, bet aš žinau, kad laiko klausimas. Man būtų liūdna, jeigu čia tai virs realybė, aš esu fanas Rolando Šmit. Jo, šiaip Rolandas tikrai gerai Žalgirį žaidė, tokį žaidėją visur gali padėti. Tai didelė, aišku, bus netektis, bet, nu, sakau, tai vieni pagrindinių žaidėjai buvo vis tiek ir Evansas, ir Šmitas, tai Žalgiris turės padirbėti. Jo, jis kaip ir ketvirtoj ir penktoj gali žaisti, vakar irgi penktoj kažkai tai paleido prieš tavarišą, man atrodo, kaip ten buvo aikštelė, tai tik jie, tu gali įvairinti žaidimą, jis dabar irgi pastarasis savaitės gal dar po tos čiurno traumos, ne visiškai yra atsigavęs, tai toksai banguojantis žaidimas, bet visą sezoną šiaip demonstravo labai įspūdingas, jisai kovotojas yra, jisai šiaip svarbu žaidės, bet irgi labai priklauso, kaip yra, koks yra ryšys su treneriu, kaip viskas yra integracija, kaip supranta vienas kitą, ar kaip gali dirbti, ar gali dirbti, ar negali dirbti kartu. Kas iš to, kad negali dirbti kartu, kad žaidėjas negali tą įvykdyti, ką treneris nori. Ir aš to nežinau, nes treniruotėse ten jau jie tarpusavis turi aiškintis, bet čia ta dinamika irgi yra svarbi, nes žaidėjas vienoks, treneris gal kito reikalauja, kažkokią gal kitą viziją turi ir tada turi tą įspręsti, bet faktas, kad Šmicas gerą sezoną bendram fone, gerą sezoną sužaidė ir labai naudingas buvo Žalgiriui. Man jis visapusiškas žaidėjas atrodo. Jis vienu metu buvo kaip elitinis, išplečiantis aikštę ketvirtas numeris, geriau už mane, kai mesdavęs tritaškius ir daug jų mesdavęs. Jis ir ar tik krepšio nugarą sužaisdavo gynyboj visą laiką. Ant lentos ir kovotojas yra. Tai tokie žaidėjai tikrai, kaip Žalgirio identitetui, kaip kalbame apie identitetą ir kultūrą, tai jisai tinka. Jo, įdomu, tai net nebuvau pagalvojęs, kad Šmitas gali išvykti, bet jeigu išvyks, įdomu, ko jį pakeis, Manikas lieka, Danielis Lavrinovičius turi garantuotą sutartį trečiu, ketvirtu numeriu tikriausiai lieka. Prieinam Heiso, sakė, dėl Heiso sprendimas bus po LKL play-offų, jam įdomu, ar jis tes gerą žaidimą, kai baigės Eurolygos sezonas, kaip jisai atrodys iki galo, bet jis turi pliusą kitam sezonui, man atrodo, iš abiejų pusių. Jūs įtikino, ką pamatėt per šešius maršus, ar vis dėlto, kuris buvo visą sezoną daugas kelia? Stretch 5 dabar pasidarys, stretch 5. Tos vidutinis jau pradėjo lės, ne tik tritaškai. Jo, ne, jisai praeitis metais tai tikrai demonstravo gerą žaidimą ir jisai irgi iš tų, man patikdavos laiką jo kovingumas, kaip sakau, identitetai Žalgiriui tokių žaidėjų reikia, kaip
tarkim, bendram fone Eurolygos, tu esi underdogas, tu kažkiek tai turi tą kovoti dėl play-off'o pastovio, play-inų. Ir tokie žaidėjai, kurie ne visą laiką statistikose pasireiškia, kaip ir Butkevičius irgi toks labai svarbus žaidėjas, yra tokie, kurie tu gali skirtingose vietose pajusti jį, bet statistikose nematysi jo ne visą laiką, bet komanda žino, kad jisai yra. Tai Heisas irgi toks buvo, kur visą laiką irgi to deflectionu, ten pasistato, vietoj stovi gynyboje, nestogoja kartais, bet jisai nukreipė kamulį, jisai aktyvus yra ant lentos, toks atletiškumas buvo kažkiek tai nu, situacijose, kur strigo vienu metu sezone ir ne viską pasireiškia, dabar polime kažkiek tai daugiau jisai pasireiškia, bet jisai niekados nebus tas polimo žaidėjas, kur galėjant jo statyti dabar visą žaidimą. Jis yra rolinis penktas žaidėjas, kuris tikrai... Jo gynybo orientuotas, kuris gali tau padėti, jeigu tu su gynėjas jam laiku tos perdavimus duoda, jisai turi taršą, jisai gali užsibaigti, tai tik tą reikia pastoviau demonstruoti, ką jisai darė. Kai aš pamačiau tos du mačius dvigubą savaitę prieš Virtus ir Baskonį, aš pagalvojau, kad jis yra tinginys. Kai jis pradėjo metyti feidavėjus, ten įmetė vieną feidavėjų iš judutinio, aš galvojau, tai tu turi tą, bet gal nepakankamai dirbi, kad turėtum kaip pastovų kažkokį ginklą. Neatrodo taip, kad... Ne, čia viskas atsistoja labai paprastai, ko tu jį gali pakeisti, kiek kainuoja ir ko tu jį gali pakeisti ir ką geresnio gali gauti. Žalgiris turėtų žinoti viską apie jį. Po dviejų metų kartu. Tai jo, turėjo tikrai banguotą sezoną, šovė stipriai į viršų, kai Šmitas iškrito paskutinę Žalgirio raną visą. Tai, žinai, irgi primės, reikia suprasti vieną, kad nesimėto atletiški centrai, kurie gali keistis, kurie gali daug dalykų daryti. Tai Poitrasas gero panašus yra ir faktas, kad jis yra tarp tų kandidatų sąrašo jį pakeisti. O to Poitrasas atrodo geresnis. Nu, tai. Man atrodo, kad geresnis žaidėjas, tik aš bijau, kad kur Žalgiris bijo dėl traumų rizikos. Su Milano tu žiesto atrodo geresnis. Ne, dabar tai šį sezoną nujotas atrodo, bet o kaip žaidė Zenitą, tai dvigubai geresnis galbūt nu, tai žinai, o praeitais metais kaip... Makabija žaidė ne pernai. Ne, praeitais metais kaip Heisas Žalgiris žaidė. Nu, panaši tema, aš nežinau. Nu, tai... Tai tu galvoji, kad Heisas geresnis už tai... Ne, aš negalvoju, kad žaidėjai, nu, jei porą metų jis nepažaidžia gerose komandose, ar tas kažkas, tai irgi yra priežasčių turbūt. Nu, bet pasimės nedaug kas nesuluošia. Ką ten labai gero gausi iš to, tai čia irgi klausimas įsistoja, ar tu ten kiek pinigų kainuoja, kiek mokėsi, ką nori, tai čia, žinai. Okay. Čia jau trenerio pasirinkimas, man pažiūrėjau. Įmanoma, kad bus trijų vidurio polėjų linija, pasiekėm jau pabaigą šitos mūsų diskusijos apie Žalgirio rekonstrukciją ir Ąžuolas Tubelis, kaip trečias aukšto ūgis, centras Žalgirio rotacijai. Sakė, dilema yra susiskaldžiusi nuomonė Žalgirio dėlioja. Įdomus kampas, visi pripažįsta, kad talentas neįlynis, bet yra, kam nepatinka spjūvis ant Žalgirio logotipo 19 metais. Ir aš negirdėjau apie tai nei iš vieno, aš esu ta, kad čia Paulius Matijūnas galėtų būti tas, nes jisai principingas būtų. Visų pirma, nežinau, jis užlipo ten ar ką? Jis užspjovė ir patrynė koją ir vėliau atsiprašė dar atsimenu. Tai žiūrėkit. Jam buvo 17 tik metų, jis vaikas. Prasme, tai tokie dalykai iš viso, nu, ką vaikas padarė, žaisdamas už kitą komandą ir taip. Čia nesąmonė, ne? Nu, neturėtų net įtakoto sprendimą, girdėt, čia tiek visi visko pridarė ir tų klaidų ir tą, tik yra, žinai, kad dabar ten su telefonais visi filmuoja. Mane būtų filmavę visada su telefonu, aš senai nesidėčiau. Tai, kur būtum, Linai, tada? Tai, žinai, čia... Cancelintas būčiau senai, net Lietuvoje būčiau cancelintas. Kur nieko necancelina šiaip. Tai esmė, kad, nu, tai žinai, palaukime, mes gyvenom atlaidžioje ir demokratiškoje visuomenėje, tai už klaidas ar kažką, tai tas neturėtų įtakoti visko. Žalgirį reikia žaidėjas su, žinai, labai įdomus potencialas. Potencialas, kaip matome, gali būti didelis. Žinai, kas trinkėrai tinka, kas ne, jam patinka metantį žaidėjai, jam reikia tobulėti, kas Ąžuolui tinka, kuris nori kokią rolę turėti irgi, ar kur tą sekantį žingsnį žengti. O tu galvoji, jis gautų žaisti Žalgirį, kai yra vis tiek Eurolyga, yra tokia konkurencija, tiki, kad jis galėtų ten konkuruoti dėl tų minučių jau net ne LKL, Eurolygui? O, tai gerai, bet, ta prasme, aš netikėjau, kad jis taip iš karto LKL žais ir dominuos ir prieš tą patį Žalgirį, tai čia, žinai. Sakau, tokių žaidėjų negali nuvertinti.
Mes žinai, Linai, sakai, neturėtų būti, nereikia remtis principais, darant tokius sprendimus, bet remės nekartą jau principais. Apie Joną Mačiulį, kad nekvietė dėl praeities kažkokių sprendimų, Dainius Adomaičius nesvarto, Adomaičiai nesvarsto irgi dėl... Ne, bet ten buvo, to prasme, ten, žiūrėkite, nesvarstė dėl kažkas visai kitokios situacijos. Nes ir ten davė tai to, kad tapo Šaro asistentų. Nu, ten, sakykim, ten kažkas, bet čia kalbėjo apie jauną žaidėją. Apie jauną žaidėją, kad ten vaikas padarė, tai... Ar turėtų būti svarbu, kaip visuomenė, Žalgiris ir Galiai pažiūrės? Čia jau pikti yra. Ar Jankūnas turi atsiribuotą, ne? Kas pažiūrės, kokie pikti? O kaip buvo, kaip Antanas perėjo irgi ten prieš jo, nes paskui Butkė perėjo... Goga? Goga irgi yra per šakinį. Kavaliauskas, kaip buvo irgi tais laikais iš ryto perėjo, irgi ne, buvo dvejonė, irgi pradžio vis laiką dvejonės, o paskui žaidėjas rodo, Butkevičius rodo ir tada visi pamiršta. Užloš ir viskas. Nu. Čia nėra problemų. Buvo abejojančių dėl jo metimo, bet tikriausiai blogai matantis žmogus negali 5 trajekų įmės prieš Jonavą, 3 prieš Žalgirį ir prieš Uteną. Metimas bent jau vidutinis yra, jis nėra jau prastas. Tai čia irgi klausimas yra, aš kiekvieną visą laiką žiūriu irgi tai, ant kiek tu gauni, kiek rolė gali persidėti iš vienos komandos į kitą, jinai nebus ta pati ir tu gausi mažiau tų metimų, mažiau pasireišti, mažiau reikės daugiau atsirinkti ir aš ne tik apie ažalą, apie rolės taip kalbu. Tie žaidėjai, kurie iš mažesnių komandų, kur daugiau minučių žaidžia, įeina į didesnės komandas, kaip kalbėjom irgi apie Sirvidį, jeigu hipotetiškai eitų į aukščiausio lygio komandą, tada būtų mažesnio rolio, mažiau tų metimų ir tada irgi priklauso labai nuo mentaliteto, ar tu sugebi tada tą išnaudoti ar ne, nes tau bus realiai mažiau šansų mesti, mažiau situacijų įsimesti ir tau jau reikės jau tikrai būti tam tikram pikė pasiruošus tą priimti ir tada irgi procentas pasimatys tikras. Nes jeigu tau vis laiką išeini į aikštelę, žinai, kad žaisiu 30 minučių, tau žalia šviesa, tu visai kitaip žaidi. Tu visai kitaip meti, kitoks pasitikėjimas, tai čia yra ta mygtuką perjungti ir yra didelių komandų, aukštesnio lygio komandų sprendimas ir sunku sprendimas, skautinimas ir tu turi tą informaciją surinkti, ar ta žaidėjas galės prisitaikyti, adaptuotis prie tos rolės. Čia, kur mes aptarėm tos lietuvius, tai aš visus tris labai mėgstu ir sudėl norėčiau Žalgirį, nes varasit laidingų, nes užduodu klausimus. Jokubaitis, man labai patinka Sirvydis, Tubelis, kosminis žaidėjas, matyk, ką jis išdarinėjo prieš Jonavą Kem 9 naudos, kai jis rinko. Šiaip neįtikėtina, kad centras lėkia taip greit į atakas, tokia sprokstama jėga, dėjimai per Furmanavičių, ten, kur, nu, lietuviai dažniausiai taip neužbaginėjo, tako kaip užbaginėjo Žalas Tubelis. Šiaip. Nu, absoliutus talentas, tikiuosi, kad bus Žalgiris to komanda, mačiau, kad Donatas Urbanas podcast'e sakė, kad čia ne vienas Eurolygos klubas jau šniukštinėja ir svarsto įimti. Berods kalba buvo, kad vasarą išpirka yra 100 000 iš ryto, jeigu norite įsigyti Ažalą Tubelį. Už Mariką mokėjo 102, už Dovydą Giedraitį 105, tai 100 už Ažalą Tubelį skamba kaip nedideli pinigai. Tai va tiek žinių apie Žalgirio reikalus, pabaigėliai, Vilkų, Wolves, Twins, bet reikia sakyti nuo šiol. Keista situacija, daug klausimų gauna apie tai, ne visi supranta, kaip nostalinga neseno 20 metų gali tokią kosminę sutartį remimo suteikti krepšinio klubui, kaip tokį pat atgal turinį būtų gavę už gerokai mažesnis pinigus. Žalgiris gauna iš Top Sporto apie 500 000 Eurolygos komandą. Vulfs iš Trinspeta gaus dūdaliamus per sezoną, 3 metus, 6 klubas, pusantrą areną, 7,5. Kaip veikia rinka, Linai, paaiškink man, kaip veikia rinkai, kad va toks sandoris yra sudaromas. Kaip ir mokui paaiškink, aš nesuprantu. Ne, tai aš nežinau, kaip tas sandoris ten visas sudaromas ir ten tų detalių visų, bet nu, viskas aišku, Twins bet neatsirado iš niekur. Nu, tai yra susijusi įmonė, nupirkta ar perdaryta, užvadinta broliais ir, žinai, aišku, niekas neduotų to kontrakto, patingai Vilkam tokio. Nu, tai yra ten turbūt tie patys pinigai, kaip aš suprantu, jei nu, pagal rinką tas neatsistoja logiškai paaiškinamus dalykus. Tai, nu, čia... kaip viskas toliau bus su to bettingu, neaišku, bet esmė, kad čia
turbūt, aš nežinau, ar Gedas nupirkęs tą kompaniją, ar čia... Nu, tas aišnesis vadovas, tai panikė, kad nėra visiškai žemelio čia pėdsakų šitam Tvinsbete. Prieš porą metų buvo kažkienos straipsnis, kad jo valdomo, žemelio valdomo kompanija įkūrė šitą brandą. Bet aš nežinau, bet čia, aš nenoriu prisikalbėti, galimai. Nu, jei nėra, tai sakykime, ką jis, tas... Koks ten tas? Paulikas, ką jis, ta prasme, debilais mus laiko, ar ko, idiotais, ta prasme, ką jis davė 6 milijonų remimo sutartį, kur nei viena bettingo kompanija neduoda. Nu, keistokai atrodo. Iš savo tostų, tai aš pažiūrėjau, ką jie čia stumė realiai? Aš pažiūrėjau rekvizitas, paskutinį kartą pelninga įmonė, nes jie buvo prieš pat pandemiją 2019 metais, nes jie neturi savo online bettingo, tik tai gyvi lošimai Klaipėdai ir Vilniui, o dėl tų suribojimų COVID ten nuostolius konkretus kiekvienais metais iki šiol. 200-400 jie pardavė pramogų banką už 2,9 milijoną, bet tas vis tiek nesistoja ant tos... Ne, tai gerai, tai viską, žinai, aš suprantu, kai su Šeini realiai čia yra naujas brandas bus pervadini tą, gera visa ta reklaminio duolytus pinigus, kaip jį ten dalinsis ir kas, aš nežinau. Nu, bet čia geras PR toks ėjimas. Tai užvadinti areną ir komandą. Ne, užvadinti areną, užvadinti komandą, pasakyt, kad ta prasme vis tiek ta įmonė, tai, nu, ir tas Twins betas, nu, tai čia, ta prasme, Twins Lavrinovičiai, Twins Lavrinovičiai. Nu, taip, akivaizdu. Twins Lavrinovičiai. Mes nieko nesusiję. Atėjo tas, pervadino, ne, nu, tai čia viskas aišku visiems, čia nereikia, aš nesuprantu, ko čia tas pasakot ant tiek yra. Ir jei davai tuos pinigų, nu, tai čia viskas su tuo susiję. Nu, ir bus ta kompanija, kas... Tai, bet aš ten nei išgilinusiu, nei man įdomu, nei kažką, tikėkime, vilkai toliau gyvuos. Ir... Bet žinai, čia buvo kalba prieš gal 2 savaites, kur aš citavau kolegas iš kito portalo, kad jeigu Vilkam nesiseka šitam sezonėje pralaimino Neptūną, ketvirtfinalį nepatenka, sakykime, pusfinalį, kad galbūt Gediminui nebebus nekupo prieš šitos komandos, bet va tokie ėjimai, tokie pinigai rodo, kad jis tiesiog didina stavkas, jis į atvirkščią pusę, jis nu, jau žudbūt nori kažką čia pramušti su Vilkais. Čia tikrai nėra jokio signalo, kad jis nuleidžia rankas, ne? Žiūrėkit, šiam pasaulyje, šiam gyvenime, kiek aš išmogęs, aš nesu dėl nieko garantuotas, čia yra kitų žmonių turi klausimų, čia yra jų pinigai, ką jie žaidžia, man tai smagu, kad krepšinė atsiradus kita komanda, kuri meta pinigus, daro kažkas tengiasi, viskas su tuo yra labai gerai, nematau aš ten visiškai jokių problemų, o ką aš supratęs, kad viskas labai greit keičiasi, ypatingai šiam pasaulyje. Ir ypatingai, daug emocijų, pinigų yra, ir ar tokį planai, kokį tam planą bus išsivystyt, tai tik, žinai, čia tokia, ir dar iš gal, aš nežinau, ar jie gali sakyti, ar ne, ten susiję, nesusiję, bet vėl tokia įdomus vilkų ėjimas. Vėl viskas surišta, apipinta, išmesta, niekas nesupranta, kas realiai, tai ir ant pačio galo, kai kur, žinai, tie pasisako tokius, jūs durniukai va taip supraskit. Ta prasme, mes sakom taip, o jūs vis tiek likit toj savo vietą, nu, taip, jei kažkam kyla klausimų. Jau tėvai pakarbos trūkumą visuomeniai, kai nėra paaiškinti. Ne, aš nejaučiu, man tai neįdomu, bet tai čia akivaizdus dalykai. Taip. Čia yra akivaizdu, tai stovi akivaizdu ir taip, ir tas kažkoks ten, nes nežinau už to vardo. Aš jau nesimenu, vadovas nesas. Ne, čia taip mes, nu, ta prasme, tu jokauji. Okay. Šiaip aš tavęs benai neįtraukiu šitą mūsų pokalbę vilkus. Čia turi kokią opiniją ar nori likti nuo šaly? Aš, žinai, nemoku vinies įkalti, aš nemoku rato pakeisti, aš kaip šiandien domiuosiu, man visi kiti dalykai kažkaip tai sunkiai prieinami. Arba komunikacija man įdomu. Bet šiaip apie tos dalykus nelabai. Šiaip dar toks paskutinis šiam momentas apie jos, man atrodo, kad žemelį labai nesiseka pastaruoju metu, kalbant apie tos didžiuosius 2 projektus, ane, sakykime, buvo vilkų projektas, krepšinio klubas ir karas prasidėjo. Va ten nulikinta informacija, kad į Rusiją nori, į Baltarusiją kreiptis Parachovskį pirkti, ir, o tu jau nu, nebegali pagal visas normas visuomenė, kas vyksta to daryti. Dabar jau prieš porą metų sugalvota padaryti bettingo kompaniją ir skandalą su stadionu, noras uždrausti lošimų reklamas ir tu eini prieš tokią visišką srovę, kokias yra nuotaikos visuomenė.
bendruomeniai, ir betingo kompanija, ir pavadinta arena, ir pavadinta komanda, kur politikai nori kaip tik viską apribuoti, atrodo, ne? Atrodo, kad čia įmas prieš srovę ir man įdomu, va, kaip čia, kokia politikų nuomonė apie tai, kokia visuomenės nuomonė. Ne, žinau, aš tai manau, jiems sekasi labai gerai. Ne, bendrai tai jam negalė prie. Tai ko skirtumas, nu kažkas biški ten, sakykim, negali sakyti, kad blogai. Nu, negali sakyti, kad blogai sekasi, tikrai. Ta prasme, sportas užtrunka pergalės, ar buvo realu tikėtis, kad tu ateisi per du metus ir fanus turės ir viską, ir užsiauginės, ir čia bus, nunešiu visus, ne, nerealu, viskam užtrunka laiko, visam kompanijam užtrunka laiko. Tai čia viskas normalu, manau, kažkur jam sekasi labai gerai, tikrai nėra problemų, kažkur yra tik pradžia, tai čia tokius, žinai, tas ir yra, kad mes gyvenam tam pasaulyje dabar, kur keičiasi viskas labai greit, niekas čia nėra garantuota, čia mes kalbam apie ateitį ir mūsų, ir vilkų, o, žinai, aš nesu garantuotas dėl Lietuvos ateities. Jo, taip, taip. Jei tau užsienio reikalų ministras pasako, kad ateina labai blogi laikai, tai gal ir ateina labai blogi laikai, tai čia sakau, šiam pasaulyje tu, žinai, tos žaidimo teisyklės greitai ir dažnai keičiasi ir tos šalis aplink mūsų kaimynės, kur buvo jau nėra jos kaimynės ir viskas uždrausta, tai tu tik gali prisitaikyti prie to, manau, planų daug kas visokio turėjo, bet tu turi keisti tos planus, turi taikytis prie tų situacijų, žinai, nei tu, nei aš negalim įtakoti, kas vyksta ir vyksta karas, tai, nu, tu tik gali reaguoti, prisitaikyti ir daryti kitus tuos ėjimus ir sprendimus, tai aš manau ten, žinai, šiais laikais, sakau, gyvenam, žinai, tos informacijos eina žmonių, labai trumpas tas yra koncentracija, iš viso tos informacijos eina tiek dabar paleista, nes jei žmogus negauna kažko naujo per 10 minučių, turbūt jis nieko dėmesio, tai klikai eina, viskas čia neįmanoma, tu visų portalų ar kažką čia yra visas tas, tai sakau, o dėl tos remimo sutarties ir ką jie ten pristatė ir viską, tai gerai sveikintina, dideli pinigai klubui, viskas gerai, o paprasčiausiai iš kur ta kompanija atsirado, tai čia irgi nėra aišku, bet... Domantas Sabonis sakė, kad atsisakė sos tinklų sezoną startą ir gyvena daug šviesesnį ir geresnį gyvenimą, labiau gali koncentruotis į darbą ir čia atsispirint nuo tavo to. Ne, tai čia tas tai yra faktas, čia neįmanoma, čia, žinai, neįmanoma suaugusi, o vaikam iš viso kas čia darosi. Leidė sūnui su telefonu žaisti, turėti ant socialiniuose tinkluose kažkokias anketas, pratini prie tokių dalykų nuo ankstyvo amžiaus, ar kaip tik riboja, kad negalima? Ne, tai turi telefoną, aišku, turi telefoną, nes ten visada reikia važiuoti į burelius ar kažką, ten tos telefonus riboji, nes tik ne, nu, užrakini tos visus apsus, viską, nes, nu, jei ne, tai ir ten prasidės, o viską atrodo buvo užribojas ir viską, ir kaimynas atsinčiau, sako, pažiūrėk savo vaiką, tik tokiais jau susikūręs akauntą, girdi ten prisifilmuojas, prisidėjęs, jis jau atsintė, tai žinai, kaip jis tuos 23 metus palydė, ten, žinai, kur su ta muzika ir tos visi sudėta ir jis tam... Vis dar turi tik tokio paskirą? Ne, viskas ten uždaryta, tik nejaukti. Šiaip pas mergaitėm pavojingiau yra tos atsmedijos ir tam, nuo tam tikro amžiaus, kai prasidėjo viskas, tai nerodėta, bet... Tai čia tokios... pavojingiau? Mergaitis internalizuoja viską viduje ir tada ten daugiau drožimo yra tarp mergaičių ir tas, o berniukai daugiau išreiškia savo frustraciją, savo pyktį su muštynėm, su visokiais, su externalize, nežinau, čia aniškai biškai sunkiau būtų paaiškinti, lengviau būtų paaiškinti aniškai. Ja, nu ir pastoja, tam su draugais ten yra ir pageimina ir viską, tai tu žinai, senais laikais grįžai iš mokyklos, pamiršai tą mokyklą, turi laiko atsigauti biškai. Dabar ten, kur visi sėdė ir taip toliau, ten niekada nesustoja. Mes tai grįždam iš mokyklos į kemą, įdavom žaisti krepšinį. Ja, tai kiekviena tokia diena. Gali dokumentiką Social Dilemma pažiūrėti Netflix'e ten apie mergaitės, kaip mergaitėm yra pavojingiau ir kada tas viskas prasidėjo, tas visas pavojingumas socmedijų, kaip atsirado smartfonoje, paskui socmedijų atsirado ir nuo to laiko ten matosi, kaip yra ja. Viskas drožimai pasijėjo.
Okay. Šiaip plius porą lemų pilkų biudžetą yra kosminis padidėjimas, įdomu, kas lietuvių reikės, legionieriai ir taip turi neblogų, Linui neįsivaizduoja, kas bus va, tas pirkinys rinkoj, kurie, nu, jie tikrai pirks gerų lietuvių. Aš vakar mąsčiau, kas čia tokie atitinka kalibrą ir galbūt ne per aukštą kalibrą būtų krepšininkai, tai žinai, Jagėla, Kuzminskas, Olisevičius, Marekas, kaip koks nors antras centras, Elchadas. Ar jie gali bandyti eit vabank, siūlyti labai daug pinigų Rokui Giedraičiui, Donatui Motiejūnui, permokėti, bet kad turėt kažkokį ten asmenybę, kuri galbūt trauktų sirgalius. Ir kaip tu įsivaizduoji, kas laukia jų rinkui? Matai, asmenybė yra vienas dalykas, bet Europos krepšinėje, manau, viskas stovi dar biškį kitaip. Viskas stovi ant pergalių, realiai. Ir, žinai, taip, aš sutinku, žvaigždės parduoda, bet čia yra toks daugiau Amerika, Hollywoodas, NBA, viskas gerai. Tu žvaigždžių vis tiek negausi. O kas Europai parduoda? Visur. Nelabai tikriausiai. Nu, tai kas tau čia atvažiuoti, tu galvoji, kokia komanda atvažiuoja žais, ne, ar atvažiuoja Realas žais, tu negalvoji, atvažiuos Kampaco, aš eisiu Kampaco žiūrėti, ne, tu nori Realą žiūrėti, Barcelona, tas pats Žalgiris. Ko skirtumas Žalgirį, tu įmestą vieną ir Žalgiris pralaiminės viską. Galvoji, arenos taip netušties? Mes jau matėm prieš tai porą metų. Mūsų mentalitetas, manau, yra kitoks, tai žinai, kam taškyti ant vieno žaidėjo tiek pinigų, kai gali apstatyti tą geresnį, aišku, to lietuviško identiteto tikrai reikia, bet bendras turi atsistoti pergalės, kai tu užbildinsi tas pergalės ir kažką nuveiksi ir europiniuose turnyruose ir LKL'e ir taip tos fanus. Okay. Mano manimu. Nu, ko gerai, teisus, Mirotičių įsigytų Vilkai, aš nežinau, ar ten sirgaliai eiktų Mirotičių žiūrėti pilną areną. Svarbiausia, ar... Ne, jis labai geras žaidėjas, aš viską sutinku, bet jis nėra LeBronas James'as. Būtent. Nėra, kas man dės nuo baudos ar kažką. Arba, nu, jeigu Lamela Bolus kokius nors ten, ne, Bolus, tai yra ne Lamela Bolus įsigytų, galbūt kitaip, realybės šau galim būti užsukti. Nu, žodžiu. Nu, tai va, realybės šau užsukti ir tą tokį, bet čia, ne, mano manimo, pergalės, jį nori sėkmingo ilgą laikio klubo, vertybės klubo ir testinumas ir tas visas užtrunka laiko. Pirmadienį pašnekėsim apie Rytą Žalgirį, pašnekėsim apie plyjintų poras, laukiančius mačus, kad rintamasis pabaiga Benai terpė tau pasireikšti. Beno podcastas išėjo naujausias epizodas, pareklamuok apie ką jis buvo, ką žiūrovai gali pamatyti ir kas dar laukia, minėjai, kad dar rašysi. Ja, išėjo prieš gal 10, nu 2 savaitės, tarkim, taip grubiai. Anthony Goods, kuris yra Detroit Pistons scoutas, bet jisai, mes kalbėjom daug apie scoutinimo gyvenimą, scoutingą kelionėse viešbutyje. Ir šiaip apie jo karjerą, bet jis irgi yra Swish Cultures įkūrėjas, kur Instagram'e ten paskyra turi vienas didžiausių krepšinio bendruomenių, kur highlightus kūrė žaidėjams viso pasaulio ir ten tiek iš Amerikos, tiek iš kitų šalių galima pamatyti žaidėjus. Tai jisai biškį apie tą pradžią Swish Cultures pakalbėjo įkūrimo, kaip viskas prasidėjo, kaip jisai būdamas žaidėjų dar Prancūzijoje ten pirmus video įkėlė ir nežinojo, kas ten bus, kas ten žiūrės. Ir dabar ten šimtais tūkstančiais yra šitų sekėjų ir Twitter'e, ir jie žinomi. Tai su jo, o ateinantis bus mano 60 epizodas ir dabar dar neįrašiau, bet kalbinu tokį žmogų, kuris visiškai su krepšiniu, nu, ne visiškai, bet bendro neturi, nežinomas žmogus. Tai mano mylimiausia tema komunikacija paliesim. Jis yra, aš su jo lėktuvė susipažinau netyčia. Jis yra komunikacijos ekspertas, kuris korporacijose, kaip coachingą daro korporacijom, firmom. Kas toks? Tas šitas svečias. Nieko bendras krepšinį. Koks vardas? Nesakysiu. Tokiu skirtumas svečiu, jis tai reklamą pasidaryt. Amerikonas? Ne. Lietuvis? Ne, slovakas. Šilta čia žaidžiam. Slovakas, jisai Gavelį pažįsta, kuris irgi Slovakijos kilios, bet mes su juo ten gerą pokalbį turėjom lėktuvę, nes tikrai matė, kad aš žiūriu krepšinį, ten atsisukinėjau ir ne šiaip sužiūriu, o kažką analizuoju. Ir tai mes pradėjom kalbėti apie komunikaciją, kaip jisai koučina firmas viduje, kaip jisai jį pasikviečia, jisai atsižvelgia į žmonių tarpusavio komunikaciją, kaip tada kažkaip tai tą efektyvumą viduje
firmoj iškelti ir produkciją iškelti, kad būtų tarpusavį geresnis ryšys ir tada iškelia taip kažkokį pardavimą ar būtent kokią tikslą siekia ta firma. Tai aš tada bandysiu viską sujungti su krepšinio dinamika, trenerių komunikacija, su klube viduj ir mes taip tas problemas bandysim įsigrininti tarpusavį, kaip firmose prieš komandos viduj, krepšinio komandoj ir tas dinamikas, kurias pažįstu puikiai ir kuris jai pažįsta, ar mes sujungsim tą komunikacijos podcastą. Bet čia pirmas tavo pašnekovas nesusijęs su krepšinio, ne? Ar esi turėjęs kažką? Esu turėjęs toks John Kirwin, kuris mental health yra advokatas iš Nazilandijos, kuris ne, yra iš regbio turėjo irgi, kurie gal regbio, bet nu, gal toksai dabar bus toksai apartų kavos pašnekovo, kurį nebuvo su krepšinio nieko bendro. Eskedar, kur čia Lietuvoje, Vilniuje gyvena ilgą laiką ir lietuviškai puikiai kalba, mes turėjom gerą pokalbį apie kavą neseniai, bet su jo bus toksai jau daugiau nerdy komunikacinis pokalbis, kur krepšinio, nu, iš mano pusės paliesim, nes man tas bandysiu asociaciją surasti, kaip galima tobulinti komunikaciją komandos viduj. O Linas nėra dalyvavęs, ne, dar? Podcast. Dar ne. Tai aš galvoju pasikviesti jį į antraštę ir vieną iš temų etapas Graikijoje, Olimpiakos. Ir žinau, aš mačiau, kad daro konkurentai, akcentuoja, ar gerai eina Graikai atgužės. Ir tada priimti kambariokas Teodosičius buvo. Tada bus ir serbai, ir graikai. Pamatysi, 2 štukų minimum podcastas. Šia apie idėją pagalvok. Gerai. Reikės šoktelti, nes dabar jau biškiai kritė yra. Bet aš taip, ne, dėl savęs, dėl žmonių, kurie domėsi, tie žiūri, tie klausosi, daug kas labai skiriasi, kartais daugiau žiūri, kartais daugiau klausosi. Tai tiem, kuriems įdomu, tos temos, tie pašnekovai, ne vis laiką tą kalbam, ką gal žmonės nori girdėti, bet yra ta, man daugiau vertės turi tie pokalbiai, negu kur paskui naujienos jau nebebus įdomus, kitą savaitę bus kitas aptarimas, čia kitas yra projektas, tai man tokį ilgalaikis projektas, kurį aš auginu, kaip mano 3 metų vaikiukui, jau kažkiek tai jau suaugęs, dar nesubrendęs, bet auga ir Bet gerai reikia ieškoti to balansą, jeigu tai svajoji monetizuoti, išsiplėsti, tai nu, ne, be klikų to ir be peržiūrų to nebus. Tai turi ir patenkinta tokią dalį žiūrovų, kur reikia tonas ir žaidimų, o ne gerti žiaurią analitiką kažkokią, žinai. Tai aš suprantu tą, bet yra tas, aš tada gal kitaip įsivaizduoju, ateis tie žmonės, kurie norės, tie rėmėjai, kuriems tas patiks. Vieną rėmėją turiu, kuris vertina tą, ką darau. Ir tie, kuriems neįdomu, tie neateis. Ir man yra faina, kad žmonės klausosi, kartais tiesiog random situacijose pasako, kad patiko tas epizodas, labai iš krepšinio visuomenės man labai padėjo, atsirado nauji ryšiai, kuriuo aš nesitikėjau, kur tada užmėsgi kontaktus ir tada padeda tavo mano srity. Tai iš esmės taip, norisi monetizuoti su laiku, bet aš sakau, auga viskas palaipsniu. Ir vienas epizodas mažai turi peržiūrį, kitas daug ir tada su laiku pasiekė vieną kitą žiūrovą, kuris gal niekados nieko to apie tai negirdėjo. Jisai kitam pasako ir organiškai auga ir man tas yra toksai daugiau natūralesnis kelias. Sutinku, būk toks. Nedaryk čia tu visukai. Kaip kas? Ne, šiaip, kodėl? Geras principas, geras turinys visada yra savo auditorija mano. Tai buvo laida Pick and Roll'as, susitiksim jau pirmadienį, aptarsim klasiko lietuvišką ir visus europinius reikalus. Ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū. Ačiū, kad buvot. Ačiū. Cybet – lošimo automatai. Ruletė – lažybos – stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.